Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida Moterys kalba. Vilniuje jau labiau šalo, mes toliau kalbam. Tai šiandien pristatau šios dienos viešnę, tai yra meno edukacijos centro Ruper direktorė, šiuolaikinio meno kuratorė Justė Jonutytė. Labas, Justė. Labas. Labai ačiū tau, kad atėjai, labai vertinu tai, nes žinau, kaip tu nemėgsti tiesioginio eterio. Jo, iš tikrųjų, mėliau turėčiau šitą pokalbį kažkur tarp mūsų, bet tikrai pasitikiu tavim, kad, kaip tu sakėjai, tam tikrus klausimus įdomu ir kitiem išgirsti. Tai taip. Galim pasidalinti to, ką mes kalbam šiandien su kitais. Taip, ir aš stengsiu kažkaip daryti jaukesnį atmosferą. Pagalvojau, gaila, kad neatsinešiau kokių žvakių, arba reikėjo gal studijos tas lempas šiek tiek priblausinti, bet nieko. Bet mes įsivaizduokim, kad mes čia vyksta pokalbis kavinėje. Taigi, aš pamatau iš tavo Instagramo, kad tu labai daug keliauji, matai labai daug nuostabių parodų. Tai atrodo, kad tavo darbas tiesiog ir yra keliauti po gražias pasaulio vietas ir stebėti šiuolaikinį meną. Bet yra dar ir kita dalis. Tai kokia ta kita dalis? Jo, iš tikrųjų, tu teisingai pastebėjai ir kuratorius kaip profesija, jis iš tikrųjų turi keliauti, turi lankyti menininkų studijas nuolat, dalinti savo idėjomis, nes tarkim vienokios idėjos čia yra Vilniui plėtojamos, kitokios idėjos yra Londone ir tarsi jeigu nori tikrai kurti kažkokį aktualų diskursą, tu turi nuolat judėti ir ieškoti žmonių, kurie skleidžia ar kuria tas naujas idėjas. Bet kadangi aš esu ne tik kuratorė, kuris yra labai jo toks jo, įdomi profesija, tokia gal net romantiška kažkiek. Bet kuratorius, jis jo. Atranda meną, kuris galėtų būti aktualus ir kuria bendradarbiavimą, ar ką toliau jis veikia? Iš tikrųjų yra labai daug kuratorių, jie, nes yra istorinių kuratorių, kurie gal iš vis sėdė archyve, skaito kitų kažkokių akademikų nuomonės, daro savo išvadas, bet yra jo šiuolaikinio meno kuratorių, kurie vėlgi visiškai skirtingai dirba. Ir tas kelias, kurį aš mačiau, kai aš, tarkim, studijavau meno istoriją, tai aš visuomet mačiau tą vat, labai akademinę dalį ir paskui nuėjau dirbti į tą Tate Modern muziejų, kur irgi dirbau su istoriniam figūram. Ir aš tik visai neseniai, gal prieš kokius 5 metus ar 4, pradėjau dirbti su jaunais menininkais. Tai ir pastebėjau, kad man iš tikrųjų yra įdomiausia. Tikrai lankytis jų studijose, turėti pokalbius, ir kažkaip atsispirti nuo jų, tai aš kaip pradėjau kuruoti, tai ne kažkokią savo idėją plėtoti, tarkim, aš dabar tyrinėju tik tai, kaip mes darėm parodą su savo kolegė apie emocijų politiką, tarkim, bet kaip aš dabar kuruoju, tai aš tiesiog kviečiu menininkus, kurių darbus įsivaizduoju kartu ir tada jau bandau kurti tą istoriją atsispirant nuo jų kūrybos. Ir, pavyzdžiui, darai bendras parodas. Jo, grupinės irgi pradedu daryti, nes iš tikrųjų anksčiau visada dirbdavau su solo parodomis, kur tikrai gali praleisti, tarkim, metus, įsigilinti tą žmogus kūrybą, bet dabar pradedu iš tikrųjų ir su grupiniam parodom dirbti ir plėtoti idėjas. Ir tu dar konsultuoji menininkus, pavyzdžiui, tam pasakai, kaip, kokie kryptim judėti arba, nežinau, kažkių praktinių patarimų duodi. Taip? Jo, aš iš tikrųjų žiūriu, nes jo, kartais tiesiog darau kaip savo darbo dalio, kartais kažkur kviečia ir aš tikrai bandau kažkaip įsigilinti, ar tam žmogui reikia, va būtent, nu, ko jam reikia. Nes yra tikrai labai pradedančių žmonių, kurie iš vis nežino, kas yra, kaip tas galerijos veikia, kaip muziejai, kaip savo darbus kažkam parodyti, tai tada pradedi, nu, kalbėti nuo paprastesnių dalykų. O aš stengiuosi iš tikrųjų nesikišti tą kūrybinį procesą per daug, ypač jeigu atvažiuoja pas mane iš užsienio menininkas rezidencija, aš tikrai kažkaip nepradedu jam sakyti, vat šitas filmas, tai vat šitą aktorę tinka, šitą ne, o jeigu tu parodysi vat tą sceną, tai čia jau bus per daug viskas, nu, akivaizdu. Aha. Tai aš kažkaip galvoju. Nevaidini tokios visažinės.
Ne, iš tikrųjų, nu, labai svarbu menininkui yra jo paties braižas. Tai aš galbūt kažkiek, na, ne tai, kad įsikišu, bet padedu tik tai, jeigu nu, matau, kad tikrai vat, tam žmogui vat, tikrai neaišku, kaip, vat, kaip sudomint tą galeristą, kaip jam išvažiuoti į rezidenciją, kaip jam parduoti kažkokį kūrinį. Tai tada jau aš... Nu, tarkim, galiu duoti tą patarimą. Prieš porą metų, berods, tu buvai išrinkta į Europos įtakingiausių meno kuratorių sąrašą. Tai kaip tau pavyko? Kaip manai, kokios tavo gerosios savybės, požiūris į meną, šiuolaikinį meną ir menininkus tau padėjo? Nu, aš iš tikrųjų tų sąrašų kaip ir negaliu labai sureikšminti, nes žinau, kiek jie yra... Kažkiek yra atsitiktiniai, iš esmės. Prasme, tam sąraše galėjo lygiai taip pat būti visai kiti žmonės, bet gal kas aš pastebiu va, šitus 4 metus, kol dirbu vat, Vilniuje, grįžus iš užsienio, tai juos labai domina būtent mūsų regionas, tai kas jame vyksta, ir juos turbūt sudomina ta alternatyvios edukacijos programa, kurią mes nu, buvom iš tikrųjų vieni iš pradininkų visam pasaulį. Tai šita programa atsidarė Vilniui 12 metais, o tarkim Londone ir kitur pradėjo gal nuo 13-14 labiau tokios programos plisti, kai iš tikrųjų tie tuition fees, nu, vadinami universiteto mokesčiai, pasidarė nu, tiesiog neįkandami daugelį žmonių ir jie tada pradėjo iš tikrųjų burtis į tam tikras grupes ir bandyti tarsi edukuotis per diskusiją ir per kažkokį kitų menininkų patyrį. Supratau. Tai vis dėlto, o kaip yra tampama menininku? Kaip žinoti, kad dabar jau esu menininkas, o tada dar nesu? Kas pasako, kad tu esi menininkas? Tai tu pats savo pasakai iš tikrųjų šitą, nes jo, ką tu pasakysi, tai nieks nu, negalės iš esmės paneigti to, arba galės paneigti, bet tai visiškai neturės jokios reikšmės. Ir iš esmės, jo, dabar ypač kai dažniau pabendrauju su akademijos studentais ar jaunais menininkais, kurių nepažįstu, nes matai pradėjau tą iniciatyvą tokių atsitiktinių sutikimų su menininkais. Tai iš tikrųjų pastebiu, kad yra labai daug kažkokių neaišku, kur susidariusių mitų apie menininko figūrą ir tą sėkmingo menininko idėją. Ir visi mato tam tikrus dalykus, tai ten yra va, pakvietimai į muziejus, kažkokie straipsniai, gal rinkos kaina kūrinių. Ir tada mato kažkius ten vakarėlius madingus, ir tada jam kažkaip viskas susiveda, kad čia, žinai, tai nei daug vakarėlių, ir tada tampi to sėkmingų menininkų, arba ten labai daug geri, daug pokalbių turi su visais, bet iš tikrųjų, nu, menininkas sėkmingas jis tampa, jeigu tiesiog kasdien kuria, neklauso, kažko aš klauso nuomonės, bet dauguma žmonių neklauso nuomonės, nes dauguma žmonių iš tikrųjų nežino, nu, kas yra tas geras menas ir pats menininkas gali tai pasakyti ir iš tikrųjų jis turi, vat, mažiau abejoti savim, bet tiesiog ateiti kasdien į studiją, kažkiek padirbėti, irgi nespausdamas savęs kažkaip, vat, sukurti kažką genialaus, arba čia vat, tokia idėja, kurios dar nebuvo, tarkim. Tai geriausia, kai jisai tiesiog nuolat daro kažką, tada supranta, kad yra pusė darbo studija, pusė yra prie kompiuterio ir telefono, tai tu tiesiog pildai paraiškas, kažkokias į rezidencijas, į konkursus, gal galerijom rašai laiškus, jeigu dar esi jaunas, dar neturi kažkokio vadybininko. Tai tokį va, dirbi, nelauki, tikrai nesėdi, kol va, kad gal, kažkas pastebės. Jo, ateisi tą akademijos peržiūrą, aš va, buvau per tos 4 metus 2 peržiūrose, gerai sutikau ten žmonių, bet nu, tos kitus 2 metus aš nebuvau, tai aš nežinau, ką jie padarė ir jeigu jie ten neatsiunčia mum paraiškos, tai aš taip ir nesužinau, tarkim, nu, aš apie save kalbu, bet dauguma, taip, kuratorių turi tik kažkiek laiko ir iš tikrųjų nesakau, kad reikia juos visus pradėti atakuoti čia savo kūrybą, nes
aš pati kartais iš tikrųjų praleidžiu tas laiškus, nepastebiu, ar ten turiu, gaunu 100 laiškų ir nespėjau tą atsakyti. Mm-hmm. Bet tiesiog jo. Tu sakai, kad reikia mokėti pačiam savimi visų pirma pasirūpinti ir savo menu. Jo, taip neįkyriai, bet tikrai, jeigu vyksta konkursas, tai tu tikrai gali atsiųsti. Jeigu tu ten bare sutinki tą kuratorį, tai tu gali prieit pasisveikinti, sakyti, aš tavo parodą mačiau, man patiko, kur tu man rekomenduoji, gal parodą padaryti, aš čia norėčiau savo naują projektą pristatyti. Tokiu būdu tu greuni tą vyresnės menininkų kartos mitą, kurį jie kantriai diegė mum jauniem į galvas, kad tu sėdėk, tu lauk, būk kuklus, kol tave pastebės, tikrai neįk savęs pardavinėti, nes čia blogas ženklas, tai tu sėkmingai jį greuni. Tai mes dabar padarysim pertrauką ir tada pratesim, nes manau, kad bus labai labai įdomu, tai grįžkite pas mus. Moterys kalba. Čia žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien su meno edukacijos centro RUPER direktore, šiuolaikinio meno kuratorė Justė Jonutytė, tiesiog labai intensyviai ir energingai diskutuojame apie meną ir tai, kas yra menininkas, tai aš tave pertraukiau, nes turėjom eiti į pertrauką, tai ar dar atsimeni, ką tu norėjai pasakyti? Aš kalbėjau apie tai, kad vyresni dėstytai dažniausiai, bent jau akademijoje, nežinau, kaip yra vada, bet jie dažnai labai akcentuodavo, kad tu savęs nepardavinėk, tu čia nesibrauk, nes tai yra blogas ženklas. Man tu iš tikrųjų, tu geriau už mane žinai, nes aš niekad ir nestudijavau Lietuvoje ir aš negaliu pasakyti, jeigu tu taip sakai, aš tikiu, nes aš turbūt panašu pajaučiu tokią atmosferą, tuos kelis kartus, kai užsukau į akademiją. Bet dar vienas, gal tas mitas, kurį gal verta būtų nusigriauti čia, kad žmonės tiesiog geriau suprastų, tai iš tikrųjų menininkai labai dažnai pastebiu save tarsi kažkokią aklavietę, tokį įstumę, vos ne kartais į depresiją ir visą kitą, vien todėl, kad jie galvoja, kad jie mato tas istorinės figūras, mato, kaip ten Malevičius tą juodą kubą padarė, kaip Kusama tuos skrituliukus. Ir jie tiesiog galvoja, kur yra tas mano, žinai. Kad menas gimsta iš kančios, čia ne, apie tai, ne? Ne tiek iš kančios, kiek aš turiu tą genialią idėją turėti ir be jos, tai aš nebūsiu menininkas kaip kiti. O iš tikrųjų, ta prasme, aš man sunku žinoti, bet aš manau, kad daug kas jau yra sukurta. Labai sunku yra dar kažką ten jau išrasti, net jeigu tu išrandi, tai dabar su internetu ten gali tave nukopijuoti per dieną ir tu labai greitai nebebūsi vienintelis. Tarkim, neseniai buvo tokia posinternetinio meno tokia banga, ir kuri prasidėjo, tarkim, su tokiais menininkais kaip Katja Navickova ir kitais. Ir tarkim, tu pamatėjai ją, bet tu jau po mėnesio jau matėjai 10 kitų, kurie tai daro, ir dabar tu pasakytum, kad kiti yra kažkokie pradininkai, gal ne jinai. Ir labai sunku iš tikrųjų atsekti, nes tos pačios idėjos, taigi tie menininkai kalbasi, vyksta paskaitas ir jos klando ore, ir net su tuo surrealizmu tu nepasakysi, ar ten man rėjus, ar ten dali, žinai, tas idėjas generavo pagrindinės. Tai iš tikrųjų, aš net savo vyrui, kuris irgi yra menininkas, kartais tikrai pasakau, sakau, tu tokį kūrinį dabar čia darysi, taigi čia 60-ais metais New York'e jau padarė, žinai, ten Richard Long koks nors. Ir jis tada, žinai, sako, ne, jisai darė, čia irgi buvo, žinai, tarkim, lova ar ten siena, bet jisai tą turėjo menį ir tai atsakė į tai, o mano šita, žinai, lova ar siena, kurią aš čia pastatysiu, jinai yra, tarsi atsako į tai, kas dabar vyksta, kažkokį dalyką. Ir jis mane visada įtikina, iš tikrųjų. Tai aš manau, lygiai taip pat kiekvienas menininkas, ką jis bedarytų, jeigu jis net tą patį juodą kvadratą pertapytų, jeigu jis mum pasako, kad jis, tai yra būtent apie tai, tai jis pilnai mus įtikins. Ir jis tikrai, atsakant į tavo klausimą, seną, kas yra menininkas, tai tiesiog tas žmogus, kuris ir save, ir kitą žmogų gali įtikinti, kad jis toks yra, žinai. Ir manau, kad čia daugiau kaip ir
neišras dar kažko, žinai, vieni bus įdomesni meninkai, kiti mažiau įdomus ir gal tiesiog, kad iliustruoti šitą pavyzdį, tai mes galim visi prisiminti Žilviną Kempiną, kuris yra turbūt, tarkim, rinkoje turbūt yra perkamiausias Lietuvos, nu, iš Lietuvos kilęs menininkas, nes dabar jis jau gyvena Niujorke ilgą laiką. Ir jis su tom, vat, žinai, kaip būdavo tos kasetės, ten 90-aisiais. Vyčias. Ne vyčias, o tos, vat, audio. Aha. Žinai. Ir jis jam, ta prasme, ten kažką darydavo, ten gal 10 metų, 15, ten visi ten šaipydavos, nu, kiek jis dar gali. O paskui ten New York'o atvažiavo irgi ten jis dirbdavo reklamos agentūrai ar kur ir toliau su tom jastelėm ir jau atrodė visiems, nu, kiek čia galima, o tada kažkaip pradėjo ten domėtis muziejai vienu metu jis Venecijos bienalėj, ten, man atrodo, 9 metais labai įdomiai pristatė ir dabar tu tas jasteles su tais ventiliatoriais turėsi ir ten momo į New York'e ir teitė ir visur ir iš tikrųjų žmogus tiesiog vat, žinojo, ką jis daro ir, nu, užtruko tiek vat, metų jam, tarkim, įrodyt, kad jis yra menininkas. Bet gerai, o tada turiu kitą klausimą. O lytis daro įtaką sėkmei kūryboje? Nes Tracy Emin sakė, kad turėdama šeimą, ji nebūtų pasiekus tokių aukštumų savo karjeroje, kūryboje, kokias pasiekė dabar. Ir dažnai moteris menininkės neva turi rinktis arba šeimą, arba savo kūrybą. Kokia tavo nuomonė apie tai? Ar moterim tikrai yra sudėtingiau? Aš manau, kad nu, mes čia galim ties šitų klausimų ne vien moteris turėtų menybę, turbūt ir, tarkim, tarplytės asmenybės ar, žodžiu, nu, yra daug tų, tarkim, grupių žmonių, ne vien moteris, kurios galbūt gali būti marginalizuojamos. Bet aš sakyčiau, kad tai buvo, bent kas liečia menininkus, tai tikrai aš sakyčiau, tai buvo istorinis toks momentas, ilgas labai, bet aš sakyčiau, kad šiandien ne. Šiandien nėra taip, kad moteriai yra sunkiau, labai daug šalių yra polygiai pasidalimos tas pareigos tėvystės. Ir tikrai, aišku, rinka yra kitas dalykas. Ta prasme, tas kainos, jos išlieka labai dominuojamos vyrų. Ten dešimtukė turbūt ten tik ta Kusama ir yra vienintelė moteris, jeigu aš neklystu, visi kiti yra vyrai, nu, labiausiai parduodamu. Ir tikrai, vat, kaip ir vakar žiūrėjau tokį video, kurį Lina Plioplytė padarė. Ir ten irgi viena menininkė kalbėjo, sako, žinai, aš turėjau sugalvoti 3 kritikus vyrus, kurie parašytų apie mane, apie mano kūrybą, kol aš galėjau gauti pirmą parodą, žinai. Tai jai reikėjo tokį, žinai, būti patvirtintai vyru. Tai, netų fikcinių, kurie jau buvo svarbesni, tie išgalvoti vyrai, negu kažkokios ten moters kritikės nuomonė. Ir, pavyzdžiui, kai iš Tracy Emin ima interviu, visą laiką jos klausė apie tos jos heiterius. Ir visą laiką reikia teisintis, kodėl ją kažkas heitina. Matai, Tracy Emin, jinai irgi, tai buvo 90-aisiais, manau, kad ir Britanijai dar buvo pakankamai daug tų vadinamų, nu, nuostatų, prejudice, bet žiūrint, koks būtų buvęs jos partneris, dažnai menininkai, jeigu jie nebūna tokie, kad, nu, taip, vaiką numetų, jie dažnai, nu, tiek kažkaip atviriau žiūri ir jeigu jinai būtų turėjęs tą tinkamą partnerį, manau, kad jinai būtų galėjęs tiek pat pasiekti, iš tikrųjų, nu, pas mane, va, į parodas atvažiuoja, tarkim, čia prieš porą metų dariau Lore Provost parodą. Labai įdomia, kur mes ir ten kasėm tą požeminį tunelį. Tai tikrai buvo labai didelis projektas. Ir net atkeliavo į Lietuvą su savo 6 savaičių vaikeliu. Ir tai nebuvo pirma paroda, kurią jinai darė po to gimdymo. Jinai ten Prancūzijai padarė parodą. Ten gal kai vaikui tam buvo 3 savaitės, tada atvyko į Vilnių. Mes, aišku, jas ir ten auklę atsivežėm, bet jinai, ta prasme, puikiai, ta prasme, laimėjo tą turnio reprizą 13 metais, ten po savaitę susilaukė to vaiko, paskui ten po metų antro ir daro ten 10 parodų, žinai, metus, didžiulių muziejinių ir
ką žinau, nemanau, kad jai, žinai, labai stabdo. Kitas yra klausimas, žinai, tos muziejų hierarchijos ir, tarkim, kuratoriam arba muziejų direktoriam. Taip aš manau, kad dar vis yra sudėtingiau, nes vienas iš tų dalykų, vat, direktoriam, nu, ką ir tu iš pat pradžių paklausi, mes iš tikrųjų ir negrįžom prie to, nu, kur yra mano ta tokia faina, žinai, keliavimo pusė, o kur yra ta kita, kur aš turiu, žinai, sėdėti ten rinktos pinigus kiekvienam projektui, nes, nu, mūsų, tarkim, mes neturim kažkių struktūrinių lėšų savo institucijai, tai mes turim kiekvienai parodai surinkti ir privačių rėmėjų ir iš skirtingų grantų kažkokių. Ir vyram taip išeina, kad tiesiog sekasi geriau fundraisinti, žinai. Ir aš net vieną, taip netyčiau, pamačiau Business Insider video ir ten tokia CEO, nu, direktorė kelių firmų kalbėjo, kad iš tikrųjų yra padaryti tyrimai ir kai moteris ateina fundraisinti, nurinkti lėšų lietuviškai, kažkokių privačių, tai yra gerokai mažiau sėkminga negu vyras, bet jeigu prie jos prisijungia vyras į tą patį pokalbį, iškart kyla jos šansai. Tai viskas tiesiog kažkaip yra taip ir todėl, net kai aš buvau, tarkim, kokiam Teito muzieje ar kažkur, tu žiūri, tie vyrai tik šoka tam karjeros, tarkim, tais laiptais, o moteris kaip ten sėdi, ten toj assistant curator pozicijai, ten kokius 10 metų taip sėdi, žinai, o ten vyras pabaigė doktorantūrą, nu, jis jau gali kuratorius būti, jis nebe asistentas, žinai. Mhm. Ir, bet aišku, čia nėra vien, žinai, vien meno sritis, ta prasme, aš atsimenu, mano mama dirbdavo statistikos departamente ir labai panaši situacija, labai daug moterų dirba, bet kažkaip tie vadovai, nu, vis vyrai išeina, nu. Mhm. Supratau. Jo. Tai vis dėlto ta lytis dar dėja kažkiek lemia dalykų, bet kai... Sakyčiau, menininkam ne. Ne. Sakyčiau, ne. Nežinau, gal yra kažkokių ten senų dėdų, senų net moterų, nes yra ir moteris, kurios diskriminuoja kitas moteris. Aha. Bet... Bet jie jau praeitis. Jo. Aš sakyčiau, tam vat, pagrindiniam diskurse, aš nekalbu apie kažkokias ribinės, bet vat, aš kalbu apie ten centrinius kažkius muziejus vietas, pats Teitas, tarkim, kuriam dabar atėjo vadovauti 2 moteris iš tikrųjų, pagaliau, žinai, ir rodė ten per savo tą, jie pastatė naują pastatą šalia, kuris toks pat didelis yra, ir rodė pusę moterų, pusę vyrų menininkų. Net istorinį, jie tiesiog atrado naujas figūras, tarkim, atrado tokią Zeid menininkę, kurios tikrai, žinai, net aš nebuvau girdėjus, tarkim, berods iš Turkijos. Ir tikrai jie stengiasi ne tik šiuolaikinės menininkės įtraukti, bet ir istoriškai atrasti tų figūrų. Ir visai sėkmingai tai sekasi. Mhm. Džiugu, kad... net, tarkim, nu, irgi dar gal vienas iliustracija kažkokia, tai čia šį mėnesį paskelbė top 100 power list, tai 100 svarbiausių, įtakingiausių žmonių mene. Aišku, kaip kiekvienas sąrašas, jis yra kažkiek juokingas, bet kažkiek parodo bent jau tą, žinai, tą tokią hierarchiją, tai vis dėlto moteris yra viršuje šiuo metu. Numeris 1 yra moteris performance video menininkė. Aha, nustabu, ja. Labai gerai. Padarysime pertrauką, nes dabar žinių radio eteryje žinios, o jūs būtinai grįžkite pas mus. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moterys kalba, šiandien aš kalbinu meno edukacijos centro RUPER direktorę, šiuolaikinio meno kuratorę Justę Jonutytę. Kalbėjome ir apie meną, ir kaip atskirti, kad esi pats menininkas ar nesi. Daug tokių praktinių dalykų pasakėjai naudingų. Ir dabar pakalbėkime apie vaikus. Visai neseniai, gal prieš mėnesį, tu parašėjai labai svarbų įrašą Facebook tinkle. Tu parašėjai apie vaikus. Ir save, nes tu, kai gimė tavo sūnus, tu nesustabdėjai savo darbų ir toliau labai aktyviai keliauji po pasaulį, veiki, dirbi. Tai aš pacituosiu. Kai 3 savaitės po sūnaus gimimo, mane pakvietė moderuoti pokalbį tarp
užsienio menininkų, nenorėjau sakyti ne. Ar dėl to, kad turiu vaikas, taiga užsimiršo mano menotyros žinios, ar dėl to, kad pusvalandį praleisiu ŠMC, o ne namuose, nespėsiu jo pamaitinti, apskritai gimus vaikui man neatrodė, kad dėl to turėčiau staiga metam ar dviem nutraukti karjerą. Gal kurį laiką man stiks miego ar poilsio, bet jei mano vaikas miega 12-14 valandų į parą, o aš nedaugiau kaip 6-8, ar staiga privalau likusi laisvą laiką būtinai skirti skalbimui ir maisto gaminimui, o nemėgstamam darbui. O kas, jei turiu skalbimo mašiną, o mano vyras mėgsta gaminti ir mielai pakeičia sauskelnes. Tai tam buvo daug daugiau labai labai gero teksto. Tai noriu, kad pasidalintum, iš kur tavo toks atėjo požiūris ir toks tvirtumas, nes aš įsivaizduoju ir esu girdėjusi, kad kai gimsta vaikas, moterį užplūsta daug patarimų iš aplinkos, kaip reikia auginti, kaip reikia skirti dėmesį, taip pat prisideda kaltės jausmas, kad atėmi laiką iš šeimos ir taip toliau, tai kaip buvo tavo situacijoje? Gal, žinai, net mum prieš kažkaip į tą diskusiją einant, aš tiesiog turiu paminėti, kad nu, kiekvienas atvejis yra labai individualus ir aš tikrai nekalbu už visas moteris ar visus tėvus. Ir visų pirma, aišku, kad pirmoji vietoj vis tiek yra vaikas ir jis gimsta kiekvienam vis kitoks ir net tam pačiam žmogui ar tai pačiai parui irgi gimsta skirtingi vaikai, tai žinau savo draugų. Ir tai iš dalies tai, kad aš galėjau toliau tęsti viską, ką dariau iki tol, ar dar daugiau daryti, tai yra ir jo nuopelnas, kad jis gimė toks iš tikrųjų linksmas, sveikas, žinai, ir jam patiko visur eiti, ta prasme, jis ten sėdėdavo tose paskaitose, ten ant dviejų savaičių ar kiek, klausydavo, ten pats kažką gal pasakydavo kartais, dažniausiai megodavo, jam būdavo nuobodu. Bet tai čia yra labai svarbu tai pasakyti. Ir antras dalykas, tai irgi labai svarbu pasakyti, kad aš rašiau apie savo patirtį pirmų metų. Nes aš esu, aš turiu tik vieną vaiką, jam dabar yra metai ir beveik 4 mėnesiai. Ir aš su tuo vaiku labai gerai, vat jau norėjau šitą iš tikrųjų postą rašyti, kai jam buvo 6 mėnesiai. Ir ačiū Dievui, kad aš ją neparašiau, nes tie sekantį 6 mėnesiai buvo visiškai kitokie, žinai, ir jeigu aš ten iki tol sakydavau, tai čia, žinai, gali ten auginti ir dirbti vienu metu, taip jis gimėga visą laiką, tai jis tada pradėjo ten šliaužėt, pradėjo nebemiegot, žinai, ir kai vaikščiot pradėjo, tai iš vis tą prasme, tu dirbi ten, jeigu jį prižiūri tą dieną, tai tas 14 valandų ir kiek jis nemiega, tu ir dirbi realiai, ten žaidi su jo slėpiniu. Tai jo, čia du labai svarbus dalykai, gal labai išsiplečiau čia, bet labai svarbu tai pasakyti, nes, kad neprimtų mano žodžio apie mano patirtį, kaip absoliučios tokio tiesos. Jo, čia visi vaikai vienodai, žinai, patenkinti kažkur eiti ir keliauti ir skraidyti ir visi vaikai ten ir ten visos mamos ten turi tiek pat jėgų ten dirbti, žinai, nes taigi ir sveikata mūsų yra skirtinga ir amžius ir daug faktorių, labai svarbus faktorius yra, kiek tu turi iš aplinkos pagalbos. Tai aš irgi turiu ten su tuo skirtingas patirtis, nes, sakyčiau, pirmą pusmetį mes tik su vyru prižiūrėjom tą vaiką, nes arba gyvenam Trakose, kur neturim artimųjų, arba gyvenam tuo metu Londone ir Kanadai, kur irgi ten nei auklės, nei nieko buvom dviese. Ir, žodžiu, buvo vienaip, kai ten mes tik du prižiūrim. Arba ten, kai kartais vyras daro parodą, aš viena prižiūriu, tai yra dar kitaip. Ir yra jau kitaip, kai tarkim, mano atveju man padeda šiek tiek mano tėvai abu. Irgi nėra taip, kad tik mama padeda, jinai labai daug padaro, bet ir mano tėtis iš tikrųjų pažiūri kartais vaiką. Tai iš tikrųjų dar auklės neturėjom, bet tikrai, manau, kad idealu, kai vaiką augina bent 4 žmonės, įskaitant tėvus. Tai jeigu negali tokių sąlygų turėti ir dauguma mūsų negali, tai vis tiek yra kažkokių sprendimų. Kažkam gal auklė gali padėti, kažkam gal tiesiog aš jau pastebiu, vat kartais turi vat kažką ir kitą padaryti, tai tada eini kažkokį žaidimų kambarį, jis ten žaidžia, tu šiek tiek gali, tarkim, jis ten su kitais vaikais pabendrauja, gali savo laiką skirti, tai
Manau, kad nereik bandyti viską užsikrauti su pirma ant savo pečių, nes, nu, ir tas tavo laikas su vaiku tada nebus, nu, ta prasme, sunkiai bus toks pat malonus ir tau pačiam ir vaikui. Mhm. Bet vis dėlto tu neturėjai minties gimus vaikui būti namuose. Aš buvau namuose kažkiek, aš labai daug ką padarydavau per atstumą. Bet visai nebedirbti. Kažkaip man sunku pasakyti, ką aš vat galvau. Aš turėjau tą įsivaizdavimą, kad aš turėsiu daug laisvo laiko ir kad galėsiu ten skaityti knygas ir galėsiu naujus projektus imtis. Ir taip neatsitiko, nes kažkaip ir tam darbe, kur aš vat turiu pilną etato darbą Ruperte, tai irgi kažkaip ta komanda keitėsi, ten į užsienį grįžo viena kuratorė, kiti žmonės pasikeitė, nes baigėm tokį didžiulį projektą, kur darėm Norvegijoje, Islandijoje ir tada iškart keičiasi komanda, tarkim. Mhm. Ir reikėjo apmokyti visus ir kažkaip jo, kaip aš vat, atvažiavau į tą gimdymo palatą ten su to kompu, iš tikrųjų. Nes taip buvo, blamba, žinai. Nes ką tu žinai prieš savo pirmą vaiką, tau atrodo, nu dabar tai aš ten 3 savaitės turbūt negalėsiu tą paštą pasitikrinti, žinai. Bandai ten viską, nes nu, toliau tie projektai vyksta, menikai toliau atvažiuoja, galvoja, kas jeigu aš jų nesvesiu ten su ta kuratoriu ar kažkuo. Mm-hmm. Tai kaip atvažiavau su tuo kompu, ten jau, jo, tas Santariškės yra dar nuotrauką jėkinga, tokia mano vyras padarė. Ir taip kažkaip ir kitą dieną taip atsikėliau, nu, žiūri, tas vaikas miegant, tai kas ten tas e-mailuose yra, žinai. Nu, kažkaip, jo, tai iš dalies tai buvo savanoriškai, aš dalies taip ir buvo, kad vis tiek tau svarbu, nu, tavo ta institucija ir tu nenori, kad ten per tą mėnesį ar metus, kol tavęs ten mažiau bus, kad jau grįši kažkokį karo lauką, ar ten ne vienas menikas ten nori kažkaip gražiai perleisti, o tai kartais užtrunka ilgiau, negu tu mintise įsivaizduoji. Mm-hmm. Tai, sakyčiau, man užtruko tas perleidimas iki to laiko, kol vat grįžau pilnu etatu iš ofiso dirbti. Mm. Ir dabar man yra ramiau. O kiek tavo sūnus dabar jau yra aplankęs šalių kartu su tavim ir su tavo vyru? Nes tikrai neskaičiuoju. Bet gali būti virš 10. Ne, tikrai yra virš 10, nes tikrai kas mėnesį būna ne viena kelionė. Ir jūs kartu skrendat? Mes turėdavom skrist kartu, nes aš jį maitinau nu pirmus metus pati. Mm-hmm. Ir jo, visada tada turėdavo skrist ir viena aš nenorėdavau skrist, tai kažkas jau kitas skrisdavo, ar ten vyras mano, ar mama. O taip, jo, jis užaugo visur ir be mhm. savo lovos. Ir esat buvę keišiausiuose meno rezidencijose, net esat ir skridę už Atlanto. Jo, iš tikrųjų, bet lygiai prieš metus mes buvom tokiai fantastiniai rezidencijai Kanadai, Newfoundland'e, tokiai Fogo saloj, kur gyvena 2000 žmonių. Ir vaikui buvo gal 3 mėnesiai, kai ten skridom. Iš tikrųjų, yra dar net geriau tas transatlantinis skrydis, ten jis gauna tokią lovytę, puikiai ten miega, žinai. Ten dar atsimenu skrido, aišku, ten daug skrydžių tu buvo, ten gal 4 iš eilės, iš tikrųjų, ne taip paprastai tą salą nuskristi. Ir ten atsimenu paskutiniam skrydėjau ten tokios amerikietės terdesės, kurios pačios po 5 vaikus užauginusią skrido. Ir jam jau tas 4. skrydis jau nebe labai patiko, žinai. Mm-hmm. Jis jau norėjo gal ten kažkur, nu, dar nevaikščio, bet šiaip pakeisti aplinką, gal jau atsivado tie lėktuvai. Ir jos ten pradėjo irgi ten miluot visai, žinai, ir tai toj sala iš tikrųjų irgi visi yra labai draugiški buvo, žvėjų sala tai yra, ir jo, jis labai mielai ten jį pasimdavo, tam viešbutį, ten yra vienas viešbutis, kur ten atvažiuoja ir koks Kanados premjeras patastogaut, nu, tokia labai ypatinga vieta, mhm. ir jo, ir tas viešbutis išlaiko meno rezidenciją. Ir nes, nu, yra tokia įdomi istorija, aš nežinau, kiek mes šią laiko turim, bet ta Zita Kob, jinai yra, buvo labai sėkminga versininkė, kilus iš tos salos, bet kai buvo 16 metų, jo šeima turėjo persikelti į tą žemyną,
nes keitėsi žvejybos industrija ir ten nebegalėjo kažkaip konkuruoti ir išgyventi žvejai. Ir jinai savo pažadėjo grįžti ir pardavė jinai tą savo multimilijoninį biznį optikoj ir pradėjo kažkaip grįžo į tą salą, norėjo kažką padaryti, pradėjo steigti stipendijas. Nu, žmonėm kilusiam iš tų iš tos salos, kad nu, mokytis kažkur Harvard'e, dar kažkur. Ir tada nugalvojo, kad čia daro gerą darbą, tada prie jos kažkokia ten žvejo žmona, sako, ką jūs darot, jis tipo, visus mūsų nu, vaikus realiai nu, išvežat, jo, tai kas čia per geras darbas, žinai, ir jinai tada irgi permastė viską ir jinai nusprendė, kad tada reikia atsivež žmonės ir į tą viešbutį, tuos visus premjerus, nu, tikrai yra nerealus viešbutis ten. Iš tikrųjų, kainuoja $2000 į nakčią apsistoti, tai ne visi savo galim leisti, aš irgi negalėčiau savo leisti, bet iš tikrųjų gal net verta sutaupyti ir vieną kartą gyvenime nuvažiuoti. Ten kiekvienas baldas yra pagamintas tų pačių žvėjų, nu, tikrai yra ten, tu atvažiuoji, tave iškart priima tą bendruomenę, tai ten ar žvėjot, ar tenai slidinėt su jais, žodžiu. Nu, labai unikali patirtis, bet jo, jinai tada nusprendė tos viešbučiai svečius pasikvies, o kadangi jie tiek jau ten ir palieka pinigų, jinai nori, kad visi pinigai liktų saloje, tai jinai norėjo, ir, kad atvažiuotų kažkokie užsienio menininkai ir tą bendruomenį įtrauktų į savo kūrybą ir mąstymo kažkokios idėjas naujas. Šauni mintis. Padarysime pertrauką, o vėliau grįšime jau paskutiniai laidos daliai. Moterys kalba. Taigi tai jau paskutinė laidos dalis. Aš klausytojams primenu, kad šiandien kalbinu meno edukacijos centro Ruper direktorę, šiuolaikinio meno kuratorę Justę Jonutytę, linkėjimai Linui Lapinskui ir tęsime pokalbį. Taigi noriu tavęs paklausti, tu daug keliauji po Europos visokias parodas šiuolaikinio meno. Kokios vyrauja tendencijos? Gal matai, gal nelabiau kaip iš kūrybos prasmės, bet kad ir paprastiem žmonėm būtų suvokiama. Apie kokios temos, prie ko pereinama, gal tu pastebi? Iš tikrųjų, tų temų yra, nu, nesuskaičiuosi visų, jos yra apie viską. Jos yra apie viską, nes menininkai, ir ypač geri menininkai, jie visada atsispiria nuo to, kas vyksta dabar. Ir visas tas temas, kurias tu perskaitysi laikraštį, tu rasi atėjusi muziejų, turbūt. Bet kas liečia, tarkim, žanrus, tai gal aš ten pastebiu pokyčius, kad, tarkim, jeigu, kaip pavyzdys, performance menas, kas yra, daug žmonių iš vis nežino, kas tai yra, ir tai nėra nei teatras, nei vizualus menas, tai yra tarsi tokia kaip sintezė visų tų elementų. Ir net performance meningas tu gali būti, bet pas nebūtų ant scenos ar ant kažkur, nes dažnai tai ir ne ant scenos vyksta. Ir performance menas, sakykime, prieš dar 5 ar 10 metų, tai buvo toks kažkoks keistas, retai pastebimas dalykas, tai dabar turbūt visi kažkokie garsus ar žinomi ar šiaip aktyvus meninkai praktikuoja tą žanrą. Jis gali būti tapytojas, bet jis ir performance meningas, tai čia yra, tarkim, net Venecijos bienalė, yra kaip vienas tų atskaitos taškų. Ir šiemet ją laimėjo būtent Vokietijos paviljonas, kur tu ir galėjai išvysti performance kūrinį, kuris šiaip yra 4-5 valandas, nu, visumoje, bet jį daro ne kiekvieną dieną, tai kitom dienom yra 1.5 valandos, toks kaip irgi negalinį spektaklį to pavadinę, nu, performance kūrinys. Ir tai yra ir tai, su kuo aš, va, tarkim, šį mėnesį dirbu. Tai šį mėnesį aš, va, pradėjau į Norvegiją atveždama Lietuvos performance meno kūrinius, tai tokia jų projekto erdvė Osle, labai faina erdvė. Ir paskui atidariau parodą čia sekmadienį Linas Lapelytės, kuri irgi yra, ją žino ir kaip operos šiuolaikinės tokia kūrėja, bet kartu kaip ir performance meninkė, ją žino. Ir aš kaip pakviečiau jai solo parodai, ir tai yra jai pirma solo paroda, nors jau visose muziejose yra buvus
ten Londono garsiausiose ir visur, viso Europoje ir visam pasaulyje. Ir kai pakviečiau, tai iš tikrųjų buvo kažkiek rizikos, nes jinai nėra turėjus solo parodos, jinai nėra turėjus, nes apskritai mažai kas daro tas performanso parodas. Mhm. O aš dar noriu tavęs paklausti. Kaip tu matai, ko trūksta Lietuvos menininkams? Čia toks labai apskritas klausimas. Šiaip, jeigu tu pasižiūrėsi apskritai Lietuvos meno sceną, sakyčiau, palyginus su mūsų gyventojų skaičium, yra pakankamai daug tų iškilių, aktyvių menininkų. Ir nežinau, turbūt yra kokių, nepasakysiu tikslaus skaičius, tarkim, 15 menininkų Lietuvos, kurie važinėjo po įvairius muziejus, bienalės, visam pasaulyje, nes tu taip gali pasverti, žinai, kad jis čia turi šamace parodą, nu tai kažkas yra vietos lygmenių, aišku, bet neaišku, kaip jam ta tarptautinė rinka ir dažnai atsitinka Lietuvoje, kad į Venecijos bienalę iš tikrųjų išrenka tokį menininką, kuris gal toliau Lenkijos nėra išvažiavęs, žinai. Mhm. Ir tai nėra minusas, bet iš esmės tai ir yra kažkoks toks irgi atskaitos taškas, kad gal reiktų Veneciją, nu, kuris yra kaip ir viena pagrindinių tokių meno renginių pasaulyje, gal reikėtų vežti kažką, ką rodė ir Londone, ir dar kažkur. Nu, nes gal mes norim kažką išvežti, kas jau yra aktualus tarptautiniu mastu. Mhm. Tai čia būtų mano tokia rekomendacija tam žiūri, kurios bus ateity. Tarkim, kas liečia architektūros bienalės, tie labai įdomius pasirinkimus padaro. O kas meno liečia, tai sakyčiau, vienais metais labai gerai nusprendžia ir mes iš tikrųjų ir parvažiuojam tas Lietuvos paviljonas su prizu antru, mhm. kas yra, nu, žinant mūsų biudžetą, kuris yra turbūt 10 kartų mažesnis negu kitų valstybių šitam renginiui skiriamas, tai yra įspūdingas rezultatas, kad iš tikrųjų per turbūt pastaruosius 15 metų 4 kartus iš tų vat 8, nes vyksta kas 2 metus, parsivežė tą specialų paminėjimą, kurį gauna tik tai viena valstybė. Mhm. Šaunu, mes jau turim dėja baigti laidą, bet labai trumpai. Mhm. Galbūt tu turi kažkokį palinkėjimą žmonėms, mhm. kurie šiandien dar neišdrįsta kurti, bet jaučia labai didelį norą. Tai labai irgi skatinu jos tiesiog nu, stabiliai kurti iš tikrųjų. Nekvestionuoti savęs ten kiekvieną dieną, bet tikrai pabandyti atsisėsti ar prie to stalo, ar prie kompo, ar kur ten jie bekurtų, ten fotostudiją, ar kažkur keramiką lipdytų. Tai tiesiog ateit kasdien ir tiesiog pabandyti savęs nekvestionuoti, kokius metus, tarkim, savo duoti, ir pažiūrėt, kur tu nais. Kaip minėjau, pusę tą laiką praleisti studiją ir tada pusę galbūt kažkaip aktyviai pabandyti paieškoti, o kokiegi man rezidencija tinka. Tarkim, jeigu jūs esat Lietuvoje, tai galite Ruperto ateiti jaunųjų menininkų edukacinę programą. Mes kaip tik sausį rinksim naują grupę žmonių, kurie gali pasiūlyti savo projektą. O projektų pas mus visokių yra buvę. Kažkas ten sako, aš noriu knygyną atidaryti meno Kaune. Mhm. Tai jūs galite pakonsultuoti, padėti. Kažkas ten sakė, aš keltą noriu, tipo, mhm. vat, padaryti savį gainantį. Kažkas parodą nori. Ir aišku, yra konkursas, bet jeigu jūs tikrai padirbėsit prie tos paraiškos, jeigu jūs tikrai pats savo atsakysit, kodėl jūs nori tą dalyką daryti, ar ten dėl pinigų garbės šlovės kažko tokio, ar dėl to, ką iš tikrųjų norit savo kūrybą pasakyti, mm-hmm. ar savo tuo projektu. Tai aš manau, jūs tada įtikinsit ir tą žiūri baisėje, kurią ir aš būsiu. Mm-hmm. Ir manau, kad jūs per tuos metus, nu, aš pastebiu, nes mes išleidom iš tikrųjų jau 4 tokias kartas. Trumpai. Jo. Mm-hmm. Ir manau, kad tikrai pastebiu, kad tai padeda. Mm-hmm. Ir padeda meninkam arba suprasti, kad jie nori iš tikrųjų kitam darbę dirbti, arba jie tikrai apsisprendžia kurti ir daryti ir nekvestionuoti savęs tiek daug. Mhm. Supratau, labai ačiū tau, kad atėjai. Klausytojams primenu, kad čia buvo meno edukacijos centro Ruper direktorė, šiuolaikinio meno kuratorė Justė Jonutytė. Tai aš tikiuosi, kad jūs pasitikėsite savimi ir kursite meną, jeigu to norite, jeigu to nenorite, eisite sėkmingai savo keliu. Gražaus jums trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Jūs klausotės žinių radio.